Ką čia su jumis žaist? Kiek turit? Nu, 6-20. Tu kiek? Du kiam. Ką, tu iš manęs šipaisi? Gerai, darysim tai. Dedat viską ant stalo ir nežinotės. O, nu, tai gal pabandom? Ką čia bandyt? Iš ko tu loši? Iš savo 200 litų? Pirmadienį turėsim daugiau. Kurį pirmadienį? Atsibodo! Įsiskolinęs iki ausų ir dar tyčiojasi. Nelauksiu. Dima! Ei. Ką? Nieko.